Mes deramės dabar. Ai, dabar tai jis. Labai gražius turi tautinius rūbus. Egidijus kavos gal. Aš galvau dar vieną į burną įsidėt. Jeigu tik tais gausis, aišku, nežinau. Čia nežinom, čia yra iš tikrųjų nendrė. Ir šitas instrumentus pagamino ponas Albertas, kuris šiuo metu akmenį drožia. Tai vat, reiškia, yra išleisti mano diskai ir knygų padovanosit. Aš manau, kad būtent pas juos turi patekti pirmieji mano akmeniniai kiaušiniai. Ačiū, Albertai. Ačiū labai. Ačiū. Man čia tenka mažiausiai šlovės, jeigu be šitų fantastiškų vaikų, tai tikrai nebūtų tokių motivuotų ir tokių šauniausių pasaulyje iš tikrųjų. Mes dabar susitinkam jau kiekvienais metais ir kur mes susitiktumėt, jie pribėga, apsikabina, klausia, kaip tai duosim, ką darysim, žinokit, man spaudžia širdį, aš negaliu šnekėti. Dėkui visiems tėveliams už jų tokias nuostabias apžiūras. Čia kalena
Štai išaušo penktadienio rytas, visi keliasi, bunda paukšteliai, bunda ir mūsų stovyklautojai. Kštį kalną lygės lonkas graži, ani jaučius gani, jam čia čirli, opa, opa, jam čia čirli, opa, opa. Ir atjoja jam sponatišką dabūrį, anis jautė jam čia čirli, opa, opa, jam čia čirli, opa, opa. Tavo jaučius uždariau, dievų užmokėk lypiau, jam čia čirli, opa, opa, jam čia čirli, opa, opa. Man reik tavęs jaunuos, tavis jaunas mergužėlis, jam čia čirli, opa, opa, jam čia čirli, opa, opa. Auga kime klevelis, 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 labai dailus bernelis, klevelis, klevelis, labai dailus bernelis, aš klevelį kirsdinsu, aš klevelį kirsdinsu. Kirsdinsu, kirsdinsu, ir laivelį dirbinsu. Kirsdinsu, kirsdinsu, ir laivelį dirbinsu. Na ir žinoma, po kelių akimirkų, manau, jūsų dar laukia daug, daug, daug atrakcijų. Kas šitas, kur labiausiai šaukia jos, kol kas, man atrodo, ir vėl dar trūksta. O šiandien dabar jau šiek tiek reikės pamatyti. Ir jėgas kaip ir lygas, nelygas. O dabar laikas, dar šiek tiek. Pa, sukuliavišai su viskuo. Ričards! Ne. Jons! Jonis! Ne. Jons! Antans! Justelis! Nuveskas! Atsibodo! Duok čia!